Štai matote futbolo kamuolį, kuris yra kiek mažesnis negu įprastas. O dabar įsivaizduokite daugiaaukštį namą, kuris yra 1 centimetro dydžio ir tame name yra butas ir tame bute yra spinta ir toje spintoje yra stalčius ir joje futbolo kamuolys. Lietuvoje įkurta mikrodarinių įmonė yra viena iš nedaugelio pasaulyje, kuri mokslui gali pasiūlyti labai mažų sprendimų. Kokioje srityje veikiate ir ką gaminate? Femtika dirba mikrofabrikavimo srityje. Mes darom labai mažas struktūras, kurios yra tokios mažos, kad jos yra mažesnės už plauką. Ir antras dalykas, mes kuriam mašinas tom struktūrom gaminti. Koks skirtumas tarp 3D spaudos ir femtosekundinio nanofabrikavimo? Femtosekundinis nanofabrikavimas yra iš tikrųjų tokia 3D spausdinimo forma, kur visas 3D spausdinimas vyksta vienu metu erdvėje. Tai yra, jeigu paprastas 3D spausdinimas spausdina sluoksnis po sluoksnio, tai su femtosekundinio fabrikavimo lazerio spinduliu mes paišome struktūrą tokiam polimero laše visoj 3D erdvėje. Su femtosekundiniais lazeriais pasaulyje mes šiuo metu esame tarp pirmaujančių pasaulio šalių. Šiuo metu esame prie mikrofabrikavimo staklių ir gal galėtumėte šiek tiek plačiau papasakoti apie įrenginį. Taip, tai šitos mikrofabrikavimo staklis buvo sukonstruotos Femtikoje. Prieš 2 metus mes jas pristatėme labai didelėje lazerinėje pasaulinėje parodoje Miunchene ir jos yra skirtos mažų, labai mažų darinių gamybai. Pačios staklės yra pagamintos femtosekundinio lazerio pagalba. Femtosekundiniai lazeriai, kaip žinot, iš tikrųjų gaminami visai netoli mūsų čia šviesos konversijoje ir mes naudojame būtent lietuvišką femtosekundinį lazerį šitose staklėse. Ką mes galėsime matyti, ką po kelių minučių šis įrenginys galės pagaminti ir nudžiuginti mūsų ITP žiūrovus? Kągi, tuoj už kelių minučių jūs pamatysit žalią lazerio spindulį ekranuose ir tas žalias lazerio spindulys gamins nedidelę šokančią baleriną. Iš tikrųjų, mes ją padarom iš polimero, bet šiuo momentu mes testuojam technologiją, kuri leidžia šitą baleriną paversti keraminę skulptūrėlę. Balerinos dydis yra maždaug 50 mikrometrų. Kodėl 50 mikrometrų? Tai yra pusė plauko diametro. Todėl, kad galim pagaminti ir mažesnę, bet žmogui įspūdį daro kažkas tai įžiūrimo. Mažesnė balerina būtų nematoma, moksliškai įspūdingesnė, bet vartotojui jau neįmatomas daiktas nepadarytų jokio įspūdžio. Reikėtų specialios įrangos tam, kad ją pamatytų. Šįkart tiek, mieli žiūrovai, reikia saugoti akis nuo lazerio. O tai chalatų neatiduosi? Ne, varom į kokią chirurginę operacinę ir ten nufilmuojam laidą. Lekiam!